Aš kaip ir tu, žmogus svajonti. Vidurnaktis Vilniaus oro uoste. Atvykimo salė būrys išsipuošusių žmonių pavertė šokių ir dainų aikštelę. Vietą vaikų Eurovizijoje užėmusios Eglės Jurgaitytės ir jos komandos bičiuliai bei artimieji repetuoja, kaip pasitiks savo laimėtojus. Bičiulis laukia savo šeimininko, taip, grįžtančio. O štai ir pati Eglė. Grįžta iš saulėto ir šilto Kipro Limasolio miesto. Į sniegu padengtą Vilnių. Tačiau, kai čia tiek sveikintojų, tikrai nesušals. Kad manim pasikėjo. Ačiū jums visiems. Vaikų Eurovizijos konkurse Eglė užėmė trečiąją vietą. Į priekį praleidusi ukrainiečius ir laimėtojus vaikus bitutės iš Gruzijos. Aš pasijaučiu žiauri laiminga. Buvau tikrai labai nustebusi ir aš tikrai tikėjausi, kad pateksiu pirmą penketuką, nes aš labai stengiuosi, labai ruošiausi ir tikėjausi, iš tikrųjų, kad viskas turėtų būti gerai. Eglė sako, kad šis konkursas jai buvo pirmas, kai prieš pasirodymą nesijaudino. Tam paprasčiausiai nebuvo laiko. Man buvo labai linksma. Iš tikrųjų, man tai nebuvo darbas padainuoti, atvažiuoti, o čia dirbti, man tiesiog tai buvo malonumas. Tai nors laiminga diena atlikėja pasakoja, kad susidraugavo su visais konkurso dalyviais ir puikiai su jais praleido laiką. O laimėtojai iš Gruzijos esą net jos dainelę išmoko lietuviškai dainuoti. Iš tikrųjų patiko ir olandų, patiko labai, patiko ir baltarusių, ir rumunių. Labai visi patiko iš tikrųjų. O gruzinai ypač labai fainai vaikų.